išsipildė lūkesčiai, vis dėlto liko kažkokia abejonė. Laukiam, yra abejonė, daug manau dar. Bet nu, į mūsų pusę kažkas. Pažadu padalino. Kai tikrai gerai gyveno, apie gero pripratus pokyčių niekas nenori. Jau pakalbėjom, viskas gerai. Nu, prailga, bet linksmai leidžia. Ką perduotumėt valdžiai dabar? Ką pažadėjęs, tai tegu ištės. Jis pavyzdį iš rumūnų, iš vokiečių ir prancūzų. Taip, ar palaikot ūkininkus? Taip. O kodėl jas reik palaikyt? Kodėl, kad reikia. Miestiečiai sako, kad jie veltėdžiai? Labai daug kur važiuoja, mojavo, pykino visi, vaikai lindo, mojavo. Atrodo, kad yra didelis palaikymas. Vienybė atsirado tarp ūkininkų. Svarbiausia, kad nu, po tokio protesto nedingtų ta vienybė. Galim sakyti, vienas už visus, visi už vieną buvo. Čia yra smagiausias dalykas.